ve atidarė. Ir tokie nenori šumų, leido mokslams savo sumą. Suki, tušia, mausia, prausia, ilga ausia. Silo kelias į lemenę, o lemenę į kišenę. Kaburaitė jam uždėjo ir mokyklą palydėjo. Bėga zuikis, žydi gėlės, čiulba ulba volungėlės. Argi oras nepuikus, bėgtum, lėgtum į laukus. Nebijokit, nevalia ir nukūrė pievelę. Pabėgėjas atsidūsta, mato didelį kopūstą. Zuikis lapą nusilaužė ir sugriaužė. Pasivalgęs zuikis sėdi, gera būti pailsėti. Ir zuikis jį dūmė, pamiegoti į pakrūmę. Skaito kaitino saulutę, o pavėsi zuikis pūtė. Zuikis puikis to miegojo, kol stambiukas nesuloja. Sakys pramerkė ir pamatė piktą sargį. Zuikis puikis to stambiuko, lengvai rūko, tai nurūko. Pabėgėjęs truputį mato atsenka lapulį. Sveikais atvaigi, kur bejoji, gal pašoksim klumpa koji. Neturiu aš laiko sesę, nes einu į pirmą klasę. Tai žinosi.
Ontem, os bois que eu dou nesse monte.